Lietuvos sporto universitetas. Sporto mokslo lyderis Lietuvoje. Jau 80 metų kartu su jumis. Dažnai mes sveikatinimą darbe orientuojame į tuos žmonės, galbūt, kurie dirba gamyboje arba dirba, sakysim, kitus turbūt sunkius darbus. Tačiau, kaip ir matėme, daug pavojų slypi, net ir dirbant tokį paprastą darbą, sakysim, su kompiuteriu, ilgai sėdint. Iš tikrųjų, tai ne naujiena, kad dauguma yra skaudamos nugaros, skaudami kaklai. Ir tai yra didžiausias turbūt problema mūsų šiandieniai, kasdieniai veikloje. Tačiau yra galimybė pratimus atlikti sėdint darbe, tiesiog atliekant juos trumpų pertraukų metu, kavos pertraukėlių metu. Ir būtent tokius pratimus, kurie yra visiškai paprasti, bet kurie gerina laikyseną, atpalaiduoja kaklo įtampą, atpalaiduoja taip pat įsitempusius raumenis, kurie lemia ir nugaros skausmą ir tiesiog pagerina tą būklę, kai yra nejudrūs sąnariai. Iš tikrųjų labai netradiciškai, bet aš skaitau, kad labai yra naudinga, ypač darbuotojams, kurie dirba sėdimą darbą, labai naudinga ir aš manau, kad tikrai mūsų, kiek susirinkam mokytojų, tikrai panaudos tos pratimus darbo vietoje. Mes tiesiog ir norim supažindinti biuro darbuotojus, kad yra visiškai gera galimybė ir tiesiog taikyti tos pratimus darbo metu, padaryti keletą pratimų, kurie padėtų sumažinti nugaros skausmus ir tas problemas atitolinti. Sveikata yra pirmoje vietoje, tai yra tikrai, bet galbūt dėl darbo krūvio tiesiog nebuvo pagalvota. Reikia visų pirma noro, reikia motyvacijos ir tada galima iš tiesų labai sėkmingai vykdyti įvairių ligų prevencijas, tiesiog organizmo stiprinimą, net ir tose vietose, kur galbūt sunku būtų ir įsivaizduoti, sakysim, kažkokį tai fizinį aktyvumą.